Yasodhanandana Brajajanarandana Yamunatiravanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Gopi Jana Vallabha Girivardhana Jaya Gopi Jana Jaya Gopi Jana Vallabha Girivardhana Jaya Gopi Jana Yasodhanandana Brajajanarandana Yasodhanandana Brajajanarandana Yasodhanandana Brajajanarandana Yasodhanandana Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Jayam Vishnupad Paramahamsa Paravakachara Sitara Satushri Srimad Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Goswami Maharaj Shrila Prabhupada Ki Drantaraj Srimad Bhagavatam Class Ki Jai Gora Premananda. Glorious the assembled devotees, all glorious the assembled devotees, all glorious the assembled devotees, glorious to Sri Guru and Sri Gauranga. Haribol! This morning we meet a reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 3, Chapter 4, text number 30. Šiandien skaitome Srimad Bhagavatam 3 giesmės, 4 skyrių, 30 šloką. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Ashmalokad uparati. Ashmalokad uparati. Ashmalokad uparati. Ashmalokad uparati. Mai Jnanam Mad Ashrayam. Mai Jnanam Mad Ashrayam. Mai Jnanam Mad Ashrayam. Mai Jnanam Mad Ashrayam. Arhatu Dava Evada. Arhatu Dava Evada.
Arhat Yudhava Evada Arhat Yudhava Evada Sampratyatmavatam Vara Sampratyatmavatam Vara Sampratyatmavatam Vara Sampratyatmavatam Vara Ashmalokad Uparati Ashmalokad Uparati Mai Jnanamad Ashrayam Mai Jnanamad Ashrayam Harat Yudhava Evada Arhat Yudhava Evada Sampratyatmavatam Vara Sampratyatmavatam Vara Asmadlokadu parati Asmalokadu Parati Mayi Gyanamadashrayam Mai Jnanamadashrayam Arhati Udhava Evadha Arhat Yudhava Evada Samprati Atmavatam Vara Sampratyatmavatam Vara Ashmalokad Uparati Asmalokad Uparati Mai Jnanamad Ashrayam Mai Jnanamadashrayam Arhat Yudhava Evadha Arhat Yudhava Evada Sampratyatmavatam Vara Sampratyatmavatam Vara Asmalokadu parate Asmalokadu Parati Mayi Gnanamad Ashrayam Mai Jnanamadashrayam Arhatu Yudhava Evadha Arhat Yudhava Evada Sampratyatmavatam Vara Sampratyatmavatam Vara Asmalokadu parati Asmalokadu Parati Mayi Gyanamadashrayam Mai Jnanamadashrayam Arhati Udhava Evada Arhat Yudhava Evada Sampratyatmavatam Vara Sampratyatmavatam Vara Asmalokadu parati Asmalokadu Parati Mayi Gyanamadashrayam Mai Jnanamadashrayam Arhati Udhava Evadha Arhati Udhava Evada Samprati Atmavatam Vara Sampratyatmavatam Vara Vaishnavis. Asmalokadu parate Asmalokadu Parati Mai Gyanamadashrayam Mai Jnanamadashrayam Arhat Yudhava Evada Arhat Yudhava Evada Sampratyatmavatam Vara Sampratyatmavatam Vara Asmalokadu Parate Asmalokadu Parati Mai Gyanamadashrayam Mai Jnanamadashrayam Arhat Yudhava Evadha Arhat Yudhava Evada Sampratyatmavatam Vara Sampratyatmavatam Vara Asmat Asma iš šios visatos Iš šios visatos Lokat Lokat žemės Žemės Uparate Uparate pasitraukęs Pasitraukęs Mai Mayi mano Mano Gyanam Gyanam žinojimas Žinojimas Mat ašrajam Madashrayam apie mane Apie mane Arhati Arhati vertas Vertas Udavaha Udava Udava Eva Eva tikrai Tikrai Adha Adha tiesiogiai Tiesiogiai Samprati Samprati šiuo metu Šiuo metu Atmavatam Atmavatam iš Bhaktų Iš Bhaktų Varaha Varaha iškiliausias Iškiliausias Aš pasitraukiu iš šio pasaulio po mirtingųjų akiračių ir vienintelis, kuriam galiu patikėti tiesą apie save, yra mano iškiliausias Bhaktas Udava. Šrilas Prabhupadas komentaras. Labai reikšmingi posmo žodžiai Gyanam Mad Ashrayam. Transcendentinės žinios skirstomos į 3 dalis.
Tai žinios apie besmenį brahmaną, visą persmelkiančią supersielą ir Dievo asmenį. Visų reikšmingiausios yra jų žinios apie Dievo asmenį. Bhagavatatva Vigyana vienintelis būdas jas įgyti. Tai yra pasiaukojimo tarnystė ir besąlyginis atsidavimas. Šiai minčiai pritarė Bhagavad Gita. Bhaktyam mam abhidžanati gyavan, jas časmi tatvataha. Pažinti mane, aukščiausią Dievo asmenį, tokį, koks aš esu, galima tik per pasiaukojimo tarnystę. Udava buvo laikomas iškeliausių bhaktų tarp savo amžininkų. Tad viešpats maloningai ėmėsi pats jį mokyti, kad jam pasitraukus žmonės turėtų iš ko pasisemti žinių. Tai yra viena iš priežasčių, kodėl viešpats paliepė Udavai eiti į Badarikšramą, kur jo asmenybė tiesiogiai reprezentuoja Naranarainos dievybę. Kas perprato transcendentinio mokslo paslaptis, gali semtis dvasinio įkvėpimo tiesiogiai iš dievybės šventykloje. Neatsitiktinai bhaktai visada glaudžiasi prie šventyklos, ištikimos autoritetingai tradicijai, kad viešpatės malonė prasiskverbtų į transcendentinio mokslo gelmes. Om Agyatimidandasya Dinanjana Salakaya Chakshunamilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Mano Vishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Gadamayam Dadati Swabhadantikam Vanchakalpatu Vyasya Kripa Sindhu Vahevacha Patitananam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasari Gaura Bhaktivedanta Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. So Krishna is just about to depart Taigi Krishna jau ruošiasi iškeliauti to his own abode, ir į savo buveinę, having accomplished his mission, nes jis pabaigė savo misiją. and the final lila Ir pagalutinė lila is explained here, yra paaiškinta štai čia, where Uddhava is being instructed, kur Udava yra instruktuojamas, because he sees Uddhava nes jis pamato Udavą as the best of all his devotees kaip geriausia iš visų savo atsidavusių, at that particular time. tuo būtent metu. Therefore, Taip pat Krishna wants to enliven Uddhava to continue the disciplic succession of this knowledge which he has imparted. Taip pat Krishna nori įkvėpti ir patį Udavą ir perdėti tą žinomą per Udavą, kad jisai liktų šiame pasaulyje. This is very much desired by Krishna, Tai pats Krishna to labai troško, that those who are pure in heart, tie, kurie turi tyrą širdį in mind, ir protą tyrą and in action, ir veiksmuose tyri, should assist the Lord in propagating his knowledge. kad jie propaguotų tą sistemą sužinojimu. He has established an easy process Nes jis sukūrė šitą procesą of devotional service kaip atsidavimo tarnystę, in order to achieve the ultimate perfection of life. tam, kad pasiekti visišką gyvenimo tobulumą. As it is explained in the purport by Shrila Prabhupada, there are different ways to achieve perfection. Ir kaip yra paaiškinta pagal Šrilą Prabhupadą, yra keli būdai pasiekti tą tobulumą. And he highlights these three different ways. Ir jisai atskleidžia čia 3 būdus. There is the Brahman realization, Vienas yra Brahmano realizacija, that actually everything around us is Brahman. kad viskas aplinkui mus iš tikrųjų yra Brahman.
Everything is spiritual. Viskas yra dvasiška. The only reason why it becomes mundane is because it's being used separately from Krishna. Ir viskas, kas tampa materialu, tai tik dėl to, kad nenaudojama dėl Krišnos. So Brahman realization is the realization that everything is spiritual. Todėl Brahmano realizacija tai reiškia, kad mes suprantame, jog viskas aplink mus yra Krišna. Everything is Brahman. Viskas reiškia Brahmaną. So the windows are Brahman, Taigi langai yra Brahmanas, the doorknob is Brahman, ir duris taip pat yra Brahman, your seats are jūsų Brahman. vietos, Everything. viskas. Everything comes from Krishna. Viskas ateina iš Krišnos. Therefore it is spiritual. Dėl to tai ir yra dvasiška. And that's why when we suddenly engage these things like houses like this in the service of the Lord, that Brahman effulgence starts to appear. Ir tuomet, kai mes apreiškime daiktus, pavyzdžiui, kaip šitą namą, tarnystį viešpačiui, tada tai pradeda pulsuoti kaip Brahmanas. Just like in Soho Street, we have our temple there. Taip, pavyzdžiui, kaip į Soho gatvėje yra šventikla. But either side of the temple, there are mundane buildings. Bet už šventyklos ten visur yra pasaulietiniai pastatai. There is a pub. Ten yra visokie pubai vadinamieji, kavinės. Right next to the temple. Visai šalia šventyklos. Same street. Ta pati gatvė. But if you go into the pub, Bet jeigu jūs nueisite į tą barą, you'll come out in a worse state than when you went in. jūs išeisite pasijusdamas blogiau negu buvot prieš tai. And the whole atmosphere in those places are dark and miserable. Ir ta atmosfera ten viduje yra tokia tamsi ir nemaloni. There's no light. Nėra šviesų, There's just darkness ten tokia tamsa in every respect. visose aspektuose. But if you go into the Krishna temple, Bet jeigu nueisite į Krišnos šventyklą, then you come out even more enlivened than when you went in. jūs išeisite daugiau įkvėpti negu buvote prieš tai. So this is the nature of Brahman. It is spiritual. It is full of pleasure and happiness. Taigi tokia yra Brahmano paskirtis, tokia yra jo padėtis įkvėpti. So it is one of the aspects of realization. Taigi tai yra vienas iš realizacijos aspektų. And there's the Paramatma realization, Ir yra tuomet paramatmos realizacija, the Lord within the heart. kad viešpats mūsų širdyje gyvena. And that's also a very powerful realization. Ir tai taip pat yra labai galinga realizacija. I mentioned a few days ago how, at a certain stage in devotional service, we start having this very personal relationship with the Lord in the heart. Ir aš pasakau prieš kelias dienas, kaip mes galime pradėti užmegzti labai intimų ryšį su viešpačios forma, kuri gyvena mūsų širdise. And of course that Lord in the heart is a Vishnu form. Ir ta viešpaties forma, kuri gyvena širdyje, yra Višnu forma. But it mentions in the Brahma Samhita Tai parašyta Brahma Samhitoje, that Shama Sundar replaces the Lord in the heart for the devotee. kad Šama Sundara jisai pakeičia kad Šama Sundara become in the heart. He replaces the Paramatma, the four-arm form. Well, maybe not replaces, but at least he resides also within the heart of the devotee. Kad Šama Sundara yra tas, kuris atgaivina tą paramatmą mūsų širdyje. And for the devotee, it's Sham Sundar that actually starts to take personal interest in the devotees' devotional service. Ir tuomet atsidavusiems Šama Sundaros forma pasidaro be galo įdomi. But for the yogis, it's Paramatma, Bet jogams tai tiesiog paramatma, the four-armed Vishnu form. tiesiog Višnu forma. And then there's Bhagavan realization, which is the realization of Krishna, the Supreme Personality of Godhead. Ir tada yra Bhagavano realizacija, tai kad Krišna yra aukščiausiasis Dievo asmuo. And there's a very nice analogy of these three different realizations. Ir yra labai gražus palyginimas susijusius su šitomis visomis trimis analogijomis. Just to highlight the
the hierarchy of the free. Tam, kad mes atskleistume šitą visą žinojimą. I'm not sure if Prabhupada gave this analogy, but anyway, it's a good analogy. Aš nežinau, ar Prabhupada yra tai pasakęs, bet kokiu atveju tai yra tiesiog geras toks pasakymas, geras. So you have to imagine a village in India. Jūs turėtumėte įsivaizduoti kaimą Indijoje. And for the first time in that village, a train is going to come. Ir į tą kaimą pirmą kartą ruošiasi atvažiuoti traukinys. So it will arrive at 7 p.m. Ir jisai atvyksta 7 valandą vakare. So all the town folks are there. Taigi visi kaimo žmonės susirinkę ten. What is this train? Kasgi tas traukinys? This is going to be very interesting. Labai bus įdomu. So then, at 7 o'clock in the distance, there's a light. Ir staiga 7 valandą toli pasimato šviesa. And some of the villagers are looking, oh, so that must be the train. O, kai kurie kaimo gyventojai sako, tai čia matyti ir yra tas traukinys. And they take darshan Jie priėmė darshaną and go home. ir išėjo namo. That's fine for them. Nes jiems to gana. Those who stay see that actually when the train comes a little closer, it just not just light, but it has a form. Ir tie, kurie išbuvo ilgiau, kurie palaukė to traukinio, jie staiga pamatė, kad tai yra ne tik šviesa, bet tai turi ir formą. They also pay their respects Jie taip pat pagarbiai priėmė and they also go home. ir išėjo. Those who stay, O tie, kurie pasiliko, they get the highest realization of what a train is. jie suprato labai tiksliausiai iš visų, kas yra tas traukinys. It's not just light and has a form, but it also has carriages where the door opens and you can go inside and have a relationship with the train. Jie suprato tai, kad traukinys yra ne tik šviesa ir ne tik forma, kad traukinys susideda iš dalių, į kurias gali įeiti ir su kažkuo pabendrauti, kas valdo tą traukinį ir turėti tokį ryšį. So therefore, the example is very fitting. Taigi šitas pavyzdys labai tinka. That the realization of Krishna, the Supreme Personality of God, it is the highest of all the free. Todėl, kad pažinimas šitos Krišnos aukščiausio Dievo asmens yra pats aukščiausias pažinimas iš visų. And this is confirmed, by Krishna himself. Ir jisai taip pats pasako Krišną. What was that verse you read? Ir versija šitas stulpelis skamba taip: aš pasitraukiu šio pasaulio mirtingųjų akiračio ir vienintelis, kuriam galiu patikėti tiesą apie save, yra mano iškiliausias Bhaktas Udava. What was it in English? The shlaka? What did you just read in English? I just read the meaning of shlaka. And what does it say? So I'm leaving this world. I'm leaving the ones who is alive here, and you are the one for who I can say this true. You are my Bhakta Udava. No, what I meant was there's a Bhagavad Gita verse where Bhagavad Gita verse, yeah. In Bhagavad Gita it said, Bhaktyamam abhijanti yavan yaschasmi tatvataha. And Pažink mane aukščiausią Dievo asmenį tokį, koks aš esu. which means Which means... Kaip yra pažinti angliškai? Know me, the Supreme Lord, the Supreme Lord, who I am. yeah, okay. So this is the perfection of life, to know Krishna. Taigi tai yra gyvenimo tobulumas, And žinoti, kas yra Krishna. therefore we must follow in the footsteps of Uddhava, Todėl mes turime sekti Udavos pėdsakais, who we could say is one of the first spiritual masters. kuris galime sakyti, kad yra pirmas dvasinis mokytojas. And we have a system within Bhakti Yoga where we learn from our spiritual master Ir mes turime sistemą čia Bhakti jogoje, kaip sekti dvasinio mokytojo.
who learned from his spiritual master, kuris išmoko iš savo dvasinio mokytojo, who learned from his spiritual o master. jis išmoko iš savo dvasinio mokytojo. It goes all the way back to Krishna, Ir taip grįžta iki pat pradžios link Krišnos, who learned from Uddhava, who learned from Krishna. kur Udava išmoko visko iš Krišnos. So this is what Krishna is trying to establish, his final leelas, to establish a succession. Taigi tai yra finalinė Krišnos lila, kuris bando mus išmokyti. So he's sending him to Badarik ashram, Taigi jis išsiunčiamas Udava ir į Badrikos ašramą, where all the pure devotees are residing. kur visi turi atsidavę nori ten pakliūti. Well, this was his purpose. Well, there was two purposes which you'll read in the following texts. Kokie tikslai yra? Čia yra pasakyti du tikslai. He also had a message to give to Narayan, who were going to reside there in Badarik ashram. Jis taip pat turėjo atsiųsti ir žinutę Narayanai, kuris buvo tame Badarik ašrame. And the other purpose was there was three actually. The other purpose was for him to become completely realized and pure. Ir dar yra trečia priežastis. Jisai turėjo išsigryninti, tapti tyru. Which I don't really understand because he was already pure. Sakau, to aš iš tikrųjų nesuprantu, nes jis jau tyras. But he was asked to perform austerities and invoke the mercy of the Lord. Bet jis buvo paprašytas, kad jisai atliktų askezes. And then give this knowledge to the sages and devotees there. Ir perduoti šitą žinojimą gyvenantiems ten žmonėms ir atsidavusiems. So they can give to others. Todėl jie gali perduoti tai kitiems. So this is what Krishna established, devotional service. Taigi tai, ką Krišna sukūrė, atsidavimo tarnystę. Through the teachings that he gave to Uddhava. Per tuos pamokymus, kuriuos davė Udavai. And it's the best. Ir tai geriausia. We don't like saying we Hare Krishnas are the best. Mes nemėgstam sakyti, kad mes Hare Krishna geriausi. But we are the best. Bet mes iš tikrųjų geriausi. That's the problem here. Čia ir problemytė. Isn't it? Argi ne taip? They try so hard, all these gyanis and yogis, but it's all done. They have to work hard because everything that they achieve is achieved by their own endeavor. Ir taip, tai ir yra tokia problema. Tie gyaniai ir jogai, jie taip sunkiai stengiasi, jie taip sunkiai dirba, o iš tikrųjų viskas jau yra padaryta, viskas yra atrasta. But for the devotee, Bet atsidavusiajam, well, Prabhupada makes it clear what we do. Prabhupada labai aiškiai pasako, ką mes darome čia. Chanting, dancing and feasting. Šokame, valgome ir fiestos turime. And all realization is given to you. Ir visa realizacija paduota jums. Chant and be happy, he said. Kartok ir būk laimingas, Prabhupada sakė. So, Prabhupada was he was himself a representative of Uddhava and Krishna. Pats Prabhupada, jis buvo tas, kuris pristatė Uddhavą ir Krishną. And he spread Bhakti where Bhakti had never been spread before. Ir jis tai padarė, taip išplatino šią žinią, kaip dar niekada nebuvo tai padaryta. The highest mystic perfection, there's a lot of mystic perfections. Čia yra daug mistinės tobulybės tame. But the highest mystic perfection is to turn a non-devotee into a devotee. Bet aukščiausia mistinės jogos apraiška yra tuomet, kai visiškai neatsidavusi, padarai atsidavusi. And we saw how Prabhupada went to the most degraded place. They may not say it's the most degraded, but anyway, New York it's not exactly heaven on earth, is it? Ir mes matėm, kaip Prabhupada eidavo į pačias labiausiai degraduojančias vietas. Na, gal kažkas pasakytų, kad tai nėra, bet supraskime, New Yorkas jisai yra tikrai nerojus. And in New York, he went to the Boweries, O New Yorką jisai ėjo į užmiestį. which even they know it's the worst Ir tas rajonas jis visi žinojo, kad jis buvo blogiausias, of all prasčiausias. places in New York. Iš visų vietų New Yorke. And what did he do? Ir ką jis padarė? He lifted people up into the service of Krishna.
Jisai pervertė žmonės tam, kad jie atsivertų Krišnai. It is explained like that in the Vedas, that the spiritual master is like an alchemist. Ir paaiškinta Vedose yra, kad dvasinis mokytojas yra alchemikas. Yeah, an alchemist, he has the ability, he can take bell metal, he can take different, bell metal, I think it is bell metal. Jis gali paimti metalinį varpelį. I think bell metal is a combination of different metals, I'm not sure. Ir ta kombinacija tai yra skirtingų įvairių metalų sujungtų. But just by adding mercury, that bell metal then turns into gold. Bet tiesiog pridedant tokią medžiagą merkurį, jis tiesiog pavirsta į auksą. So, in the same way, this is an analogy that is given, Taigi čia toks palyginimas, kuris yra duodant, that the spiritual master is also like an alchemist, kad dvasinis mokytas yra kaip tas alchemikas. because he can change all the impure emotions Todėl, kad jis gali transformuoti visas netyras emocijas, of a disciple atsidavusią, and turn them into pure emotions. ir paversti viską tai tyromis emocijomis. And you could say I'm a living example of that. Ir jūs galite sakyti, kad aš tai esu gyvenantis to pavyzdys. What do you think? Ką jūs manote? How do I look? Kaip aš atrodau? Nice. Well, it's funny, sometimes people ask me, so how are you? Kartais žmonės manęs klausia, na, kaip laikotės? So I say, well, much better than before. Ir aš atsakau, žinau, daug geriau negu prieš tai. Because before coming to Krishna Consciousness, we were zeros. Dėl to, kad prieš ateinant į Krišnos sąmonę mes buvome nuliai. At least I was a zero. Bent jau aš buvau nulis. In material life, that is the value. It's just zero. Ir materialaus pasaulio vertybė lygi nuliai. So many activities are going on, Ten tiek daug veiksmo vyksta, but it's simply a zero, that's bet all. tai tiesiog nulis. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. We can go miles, hundreds of kilometers down the road. Ir tas materialus pasaulis yra tiesiog nulis, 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 nulis. Ir tai gali eiti myliomis, myliomis, bet tai vis tiek tiesiog nuliai. But unless you put 1 in front of the zeros, Bet iki tol, kol jūs nepridedate vienetą priekyje to, there is no meaning to those zeros. nėra jokios prasmės tose nuliuose. This is material life. Ir tie nuliai tai yra materialus pasaulis. So what is that 1? Tai kasgi yra tas vienetas? It is the Supreme One, Lord Sri Krishna. Tai yra aukščiausiasis Dievo asmuo Šri Krišna. And that's what makes our life so successful. Ir tai, kas padaro mūsų gyvenimą tokį sėkmingą. We have added Krishna to everything that we do. Ir mes pridėjome Krišną į visą, ką tik darome. Nothing wrong with computers. Nieko blogo su kompiuteriais. Look at all the technology around me. Pasižiūrėkite visą tas technologijas aplink mane. I'm surrounded by modern day technology. Dabar mes apsupti šitų technologijų. You know? Surrounded. Tiesiog apsupti. You cannot avoid it. Jūs tiesiog negalite to išvengti. But what is the essence of this? Bet kokia prasmė viso to yra. It's for Krishna's pleasure. Tai tiesiog Krišnos malonumai. Therefore, it is absolutely perfect. Tai yra absoliučiai tobula. Prabhupada gave you the example that Prabhupada davė tokį pavyzdį. we don't bother creating things. Mes netrukdome kurti žmonėm daiktus. We don't waste our time creating all these different Tiesiog mes negaištame laiko patys kurdami šitos visus daiktus. technological gadgets. Šitos visas technologijas. They can waste their time. Jie gali gaišti savo laiką. We can do without it. O mes galime padaryti be to. Uddhava didn't have an iPad. Uddhava neturėjo iPado.
But he distributed the knowledge perfectly well. Bet jis persiuntė šitą žinutę, šitą žinojimą puikiai. So why is the reason we were using iPads and computers? Tai kokia priežastis, kad mes naudojame šitos iPadus ir kompiuterius visus? Because there's a material system of internet. Dėl to, kad yra materiali internetinė sistema. We didn't create it. Mes jos nekūrėme. We didn't create the cameras and iPads Mes nesukūrėme kamerų ir iPadų or the internet. ar interneto. But it was done by the non-devotees. Bet tai buvo padaryta neatsidavusiųjų. So Prabhupada gives this example that Taigi Prabhupada duoda pavyzdį. the mouse is in his little home or building his home Maža pelytė tai pasidaro savo namučius. because the winter's coming Dėl to, kad žiema ateina. and he has to make everything ready Ir pasiruošia viską savo, kad būtų paruošta. so that he can hibernate throughout the winter. Todėl, kad gali tada met laukti žiemos. The snake is outside watching. O gyvatė laukia viską stebi. Nice home. Gražūs namai. And he waits until the mouse is finished. Ir gyvatė laukia, kol pelytė padarys iki galo tą namelį. And then he goes into the house, Ir tada įeina į tą namą. eats the mouse, Suvalgo pelytę and takes over the home. ir užgrobia tos namus. So he gave this example. We don't bother ourselves with all this, technology, but since they have created it, we will use it. Taigi Prabhupada davė tokį pavyzdį, kad mes negaištame savo laiko kurdami savo technologijas, bet kadangi tai jau yra sukurta, mes tiesiog teisingai tai panaudojame. In one sense, you could say we're stealing it, Iš vienos pusės galima galvoti, kad mes suvogėme tai, but we don't mind, do we? bet mes nelabai pergyvename. Everything belongs to Krishna anyway. Viskas priklauso Krišnai šiaip ar taip. If they didn't have the basic materials which Krishna created, they wouldn't be able to create any of it. Jeigu jie neturėtų pačios esmės tų dalių, ką Krišna žemė čia yra sukūręs, jie negalėtų to sukurti. So this is when we say that we're the best, Kai mes sakome tą žodį or we geriausias, don't say we're the best, but we are the best. mes nesakome, kad geriausi, bet mes esame geriausi. It means that whatever we touch, whatever we use it in Krishna's service. Ta reikšmė yra tai geriausia, kad iš tikrųjų viską, ką mes paliečiame, viską, ką mes naudojame, tai paskiriame dėl Krišnos. And that's what makes us the best. Ir tai padaro mus geriausiai. It's nothing to do with us personally, Tai nieko neturi bendro su mumis asmeniškai, but it's because we're connected with Krishna. bet tik tiesiog dėl to, kad mes esam prisijungę prie Krišnos. They dance, we dance. Jie šoka, mes šokam. They sing, we sing. Jie dainuoja, mes dainuojam. They have parties, we have parties. Jie turi vakarėlius ir mes turim vakarėlius. But our singing, dancing, and parties are the best Bet mūsų šokai, dainavimas ir vakarėliai yra geriausi, because Krishna is there. nes Krišna ten yra. That's all. Tiesiog tiek. And in regards to mystic perfection, Ir grįžtant prie mistinės jėgos, yeah, there's a lot of mystic perfection. That yra daug mistinės tobulybės. big yogis, we sometimes see them in India, Daug yra mistinių jogų, kuriuos mes Indijoje galim sutikti. standing on one leg, Jie stovi ant vienos kojos doing some great mystical feats. ir daro kažkokius mistinius atributus. Yeah, very nice. Labai gražu. But is it going to get you back home, back to Godhead? Bet ar tai jį gražins namo atgal pas Dievą? Hardly. Sunkiai. It's just a waste of endeavor. Tai tiesiog energijos švaistimas. Because even if you're doing it for perfection, if you don't achieve your perfection, you'll have to start all over again. Dėl to, kad jeigu tu sieki kažkokios tobulybės ir jos nepasieki, tai tenka ją kartoti viską vėl iš naujo. In another body. Į kitame kūne. For the devotee, O atsidavusiai, mystic perfection is automatically given to a devotee. o atsidavusiam šita mistinė tobulybė, jinai duodama savaime. After 1 year of chanting the Hare Krishna mantra, Po 1 metų kartojant Hare Krishna mantrą, my right ear started moving. mano dešinė ausis pradėjo judėti.
I was thinking, wow, Aš galvojau, wow, this mantra is really powerful. šita mantra tikrai galinga. And then after 2 years, O po 2 metų my left ear started moving. mano kairiausias pradėjo judėti. And then after 3 years, O po 3 metų well, they were dancing together. jos pradėjo šokti tiesiog drauge. And I was thinking, Ir aš galvoju, wow, that's powerful. ir aš galvoju, tai tikrai galinga. But how can I use this in Krishna's service? Bet kaip aš galiu tai panaudoti Krišnos tarnystėje? You know, I've got this mystic perfection, Aš gavau tą mistinės tobulybės jėgą, but it has to be used in Krishna's service. bet tai turi būti panaudota Krišnos tarnystėje. So I had this idea. Taigi aš sugalvojau šitą idėją. I'll use it in my children's workshops. Aš panaudosiu tai dirbant su vaikais. I will tell the children, Aš pasakysiu vaikams. now we're going to chant japa. Dabar mes sukartosime džapą. And you need to chant quite loudly. Ir jums reikia pakankamai garsiai ją kartoti. And then you may be able to see my ears moving. Ir gal tuomet pamatysite, kaip mano ausis ima judėti. Because they're so sensitive that when children start chanting really ecstatically, they start dancing. Todėl, kad mano ausis labai jautros ir kai išgirsta vaikus kartojant mantros pradeda šokti. That's just exactly what children want to hear. Ir tai būtent tai, ką vaikai nori išgirsti. They want to hear something, you know, what do you call it? What's the word? I forget the word, but... Magic. Huh? Magic. Not magic, but fantasy. That's Tai the yra word. kažkas, ko vaikai nori, tai fantazija tokia. When they see some fantasy, Kai aš pamatau kažką va tokio, kaip išgalvotą fantaziją. oh, they're attentive. Ir jie tada labai susikaupia. So, so when they start chanting and they don't see my ears moving, Taigi, kai jie pradeda kartoti ir mato, kad mano ausis nejuda, without me saying, they start chanting louder. jie be mano žodžių tiesiog pradeda garsiau kartoti. Transcendental trick. Tokia transcendentinis triukas. And then when they reach a nice volume, I start dancing with my ears. Ir tada, kai jie pasiekia tam tikrą aukštį gražų, aš pradedu šokti su ausimis. So this is, you know, mystic perfection in devotional service. Tai yra mistinė tobulybė atsidavimo kelyje. And Prabhupada achieved the highest mystic perfection. He said, you know, if you want mystic perfection, if you want to be seen as a wonderful mystic yogi, then make devotees of the Lord. Ir Šrila Prabhupada jisai sakė, kad jisai buvo pasiekęs šitą mistinį tobulumą ir jisai sakė, jeigu norit pasiekti tą tobulumą, tą mistinę tobulumą, tai paverskite neatsidavusius į atsidavusiuosius. And how can you possibly make a non-devotee into a devotee? O kaip tą neatsidavusį atversti atsidavusį? It's not possible. Taigi, juk tai neįmanoma. It's impossible Tai yra neįmanoma. from an ordinary point of view. Iš paprasto tokio požiūrio. You know, here we are, we're products of Kali Yuga. Štai mes, Kali Jugos produktai, You know, our parents did hardly anything for us because they nelabai kažką dėl mūsų padarė. just stuffed food in our mouth, Tiesiog pridėjo maisto į burnas, which was undesirable anyway. kuris vis tiek buvo netinkamas. They had no knowledge. Jokio žinojimo neturi, They had no, you know, they had nothing. nieko neturi. They were zeros. Jie tiesiog nuliai. And then when we suddenly came to Krishna Consciousness, we started to, you know, suddenly live our life. Ir taiga, kai mes ateiname į Krišnos sąmonę, mes pradedame iš tikrųjų gyventi savo gyvenimus. And when Babushka starts to hear that we're Hare Krishnas, Ir tada, kai babuškos išgirsta, kad mes Hare Krishna, you're supposed to follow me. sako, tu turėtum paskui mane eiti. Sorry, Baba. Atsiprašau, Sorry, Mama. bobute. Sorry, Mama, but we found something new. Atleiskit, mamos, bet mes radom kai ką geresnio. Something better. Kai ką geresnio. Something that we can live a life Kažką, kur galime gyventi savo gyvenimus. and be happy. Ir būti laimingais. So this is the way of devotional service. Taigi tai yra kelias atsidavimo tarnystė. We cannot understand how
we've come so far even within a short period. Mes negalime paaiškinti, kaip nuėjome taip toli netgi per trumpą periodą. But it must be Bet tai privalo būti. the mercy of the acharyas and Lord Sri Krishna. Tai turi būti malonė, malonė mūsų ačarijos ir Šri Krišnos. They're a rain of mercy. Jie tiesiog lyja mūsų malonę. The materialistic society or materialistic life is like a forest fire burning. O materialistinė visuomenė ir jų gyvenimas tai yra kaip degantis miškas. Yeah, burning, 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 burning. Jie tiesiog dega, dega ir dega. Birth, death, birth, death, birth, Tiesiog death. dega ir miršta, dega ir miršta. Samsara. Samsara. This is like a forest fire Tai kaip yra miško gaisras. spreading all over the world. Ir jisai apėmęs visą apie šį pasaulį. So what does a forest fire need? O ko reikia šiam gaisrui? We've seen just this summer, it's been so hot in so many different places. So many forest fires. Ir mes patys galėjome pamatyti ir patirti šį vasarą tokią karštą ir daugybę vietų ištiko gaisrų, o kogi reikia? And what is the first thing they do? Ką pirmą dalyką, ką darome? They look at the weather forecast. Jie žiūri į oro prognozes. They need rain, Jiems reikia lietaus. because only a downpour of rain will put out the forest fire. Dėl to, kad tik tais lietus gali užgesinti šitą gaisrą. So the spiritual master is a rain of mercy. Taigi, dvasinis mokytas yra šitas lietus. He inundates the conditioned life of the individual souls. Ir jisai sustabdo tą sielos tą gyvenimą, reiškiasi. And he does it through transcendental knowledge. Ir duoda tą dvasinį žinojimą. He's like a postman. Jisai kaip The paštininkas. postman doesn't write anything himself. Paštininkas pats nieko neparašo. He just takes what's already been written and delivers it to the right persons. Jis tiesiog paima, kas jau yra parašyta ir perduoda tą informaciją reikiamiems žmonėms. Isn't that right? Argi ne taip? Do you get letters from the postman himself? Ar gaunate laiškus iš paštininko? No. You get letters from the source of, friends and relatives. Jūs gaunate laiškus ne iš paštininko, iš draugų, artimųjų. So the same way, the spiritual master doesn't write anything himself. Taip ir yra taip pat ir su dvasiniais mokytais. Jie patys nieko neparašo. Vyasa-san Vyasasam. means the seat of Vyas. Tai reiškia, kad tai yra sėdėjimo vieta Vyasos. So to sit on the Vyasa-san Tai reiškia sėdėti ant šitos Vyasasanos. and be worshipped and adored by everyone sitting on the floor. Ir būti dievinamiems visų, kas tik sėdi ant grindų. You put garlands on and Jie uždeda girliandas. water's there, Ir čia vanduo, vandenį atneša. cameras all over the place, Visas kameros šviesas. big light. Didelis šviesas. Why? Kam? Is it because I have the ability to speculate nicely Dėl to, kad aš turiu gebėjimą gražiai spekuliuoti? or interpret the Vedas Ar interpretuoti Vedas? that are already pure? Kad jos jau tyros? No, Ne. just to deliver the same message to everyone else. Tik tam, kad mes galėtume perduoti tą pačią žinutę. That makes the devotee qualified. Ir tai padaro atsidavusi kvalifikuotą. And I think, was it this verse we mentioned how, or maybe another verse, I did read it, that in Krishna's opinion, Ir čia mes skaitėme šito išlauko, kad Krišnos nuomonė, Uddhava is equal to Krishna. kad Uddhava, jis yra lygus Krišnai, to lygus. And Prabhupada also said that Ir Prabhupada taip pat tą patį sako. when he first initiated his first disciples. Kai jis inicijavo savo pirmosius mokinius, After the initiation, po iniciacijos, they asked him, well, what does this initiation mean? jie paklausė, kai ką reiškia šitą iniciaciją. And they got quite surprised. Ir jie gavo staigmenėlę. He said, well,
The initiation means that you accept the spiritual master as non-different than God. Ir Prabhupada pasakė, jūs priimate tai, kad dvasinį mokytoją priimate neatskiriamai nuo viešpaties. And one disciple said, but you told us that we're never God. Bet vienas mokinys sako, bet jūs sakėte, kad mes niekada nebūsim dievais. And he said, no, not God, but as good as God. Sako, ne dievu, mes netapsime dievu, bet labai panašiais, tokiu geru kaip dievu. It's like, if you have a ring, Pavyzdžiui, jeigu turite žiedą, sometimes there's a wedding ring kartais vestuvinis made žiedas of gold, iš aukso and it has a diamond. ir turi deimantą. Demon? Deimantą. Deimata. Deimantą. Okay, so what is gold? Auksas So you have an auxus ring and a deimata ir deimantą on top. ant viršaus. And in one sense, there's no difference between the two. Ir iš vienos pusės tai nieko nesiskiria jie du, They complement each other. nes jie papildo vienas kitą. The ring is very beautiful, Žiedas labai gražus and the diamond is too. ir deimantas taip pat. So this is the relationship between Krishna's pure devotee and Krishna himself. Taigi čia yra toksai santykis tarp viešpatės tyro atsidavusiojo ir pačio viešpats. They complement each other. Jie papildo vienas kitą. This is the example given. Ir toksai yra pavyzdys. Therefore, the spiritual master or the pure devotee doesn't say he's God, but Krishna is saying, you're as good as me. Tyras atsidavęs jis niekada nesakys, kad aš esu kaip Dievas, bet viešpats pats jisai sako, kad tu esi toks geras kaip ir aš. Simply because you are doing my work. Tik dėl to, kad tu atlieki mano darbą. Krishna could have, stayed a little longer. Žinot, Krishna galėjo pasilikti šiek tiek ilgiau čia. He could have gone to Bhadrak ashram himself Jis galėjo pats nuvykti į tą Badrakšajos ašramą and imparted this knowledge to everyone. ir perpasakoti visą šitą žinojimą. But no, Bet ne. he wanted his devotee to become famous and do it for him. Jis norėjo, kad jo atsidavusis jis taptų žymus ir tai paskleistų. It was the same after the battle of Kurukshetra. Tai buvo tas pats kaip po Kurukshetros mūšio. Yudhisthira needed some leadership instructions. Yudhisthira reikėjo kažkokių nurodymų ir lyderiavimo šalia. And Krishna told him, go get it from Bhishmadev. Ir Krishna pasakė, eik pas Bhishmadevą. So they went, Ir jie nuėjo. and Bhishmadev, well, first of all, he didn't want to give those instructions. Ir jie nuėjo pas Bhishmadevą, bet pirmiausia, jis nenorėjo duoti jokių instrukcijų. He said to Krishna, you're my spiritual master, you're God himself. You're the source of all knowledge. Bhishmadevas sakė, tu viešpatie, tu esi aukščiausias Dievo asmuo, tu esi mano dvasinės mokytojas, visų žinojimo šaltinis. Who am I in comparison to you? Kas aš lyginant su tavim? And besides that, Ir be to, I'm lying on a bed of arrows, aš sako, čia guliu ant strėlių lovos, and they hurt. ant pakilęs. I'm just about to leave this body. Ir aš tuoj paliksiu šitą kūną. Physically, I'm just dead. Fiziškai aš jau miręs. The only thing that's keeping me here is my power, the power that I have that I can leave this body at will at any time. Ir kas mane palaiko, tai yra tik tais vidinė jėga, kuri priverčia manęs dar nepalikti šitą pasaulį. So because my mind is not focused, you better give the instructions. Ir sako, kadangi mano protas nėra taip susikoncentravęs, geriau tu pats duok tą žinojimą. And you know what Krishna said? Ir žinot, ką Krishna pasakė? He said, no, we will return tomorrow. Na, sako, mes grįšime rytoj. And by tomorrow, Ir rytoj all the pain in your body will be relieved. visas skausmas iš tavo kūno dings. And your mind will be focused. O tavo protas bus susikoncentravęs. I will make that arrangement. Aš padarysiu tai. And he did. Ir jis padarė. They returned the next day. Jie grįžo kitą dieną. And then Yudhisthira started asking questions. Ir pradėjo klausinėti klausimų. And Bhishmadev, in a very elegant way, answered all the questions. Ir Bhishmadeva labai elegantišku būdu atsakė visus But Krishna was standing there, right beside him.
Krišna stovėjo tiesiog šalia jo. So this is how Krishna relates to his pure devotees. Tai yra taip, kaip Krišna pasitikė savo atsidavusiaisiais. Lord Brahma, he's not even a pure devotee. Viešpats Brahma, jis net nėra tyras atsidavęs. But because his service is to distribute knowledge. Bet kadangi Brahmos tarnystė yra perdėti šitą žinojimą, So then he's accepted. jis priema. He's accepted as one of the Mahajans. Jis priema tai. He's accepted as one of the Mahajans. Jis tiesiog priema tai. Brahma Samhita is the verse is spoken by Lord Brahma. Brahma Samhita posmelyje yra pasakyti pačio Brahmos. And it became lost. Ir jie buvo prarasti. But Lord Chaitanya found a part of that Brahma Samhita in South India on his tour. Bet viešpats Čaitanija jisai pats atrado dalį tų posmelių pietų Indijoje. And he was so inspired and enlivened finding that Brahma Samhita Ir jis buvo toks įsikvėpęs ir toks laimingas, kai rado jas. that he said that this is what everyone needs. Ir jisai tiesiog pasakė, tai yra viskas, ko visiems čia reikia. If you can understand these prayers, Jeigu jūs galite suprasti šitas giesmes, you will understand Krishna fully. jūs galite pilnai suprasti Krišną. It is the topmost message of Bhakti. Nes tai yra pati aukščiausia žinutė šiame Bhakti kelyje. So, and this is Lord Brahma. O tai viešpats Brahma. So you can understand, how Krishna deals with his devotees. Taigi jūs galite suprasti, kaip Krišna elgėsi su savo atsidavusiaisiais. Sometimes we cannot figure out why some devotees are born in demon families. Kartais mes negalime suprasti, kodėl vieni atsidavusieji gimsta tiesiog demoniškose šeimose. And he has a reason for that too. Ir jis turi tam priežastį taip pat. And Vishwanath Chakravarti, he makes a very wonderful, he makes several wonderful analogies. Višavasų Čakravati yra padaręs 14 nuostabių palyginimų. He says, when does a candle look at its best? Kada savo žvakė atrodo geriausiai? Atsakykite. Who can say? Kas gali atsakyti? In the darkness. Sako tamsoje. When can you look at the sun Sako, kada galite žiūrėti į saulę and see the glory and beauty of the sun? ir matyti grožį visą jos, visą šlovę jos. Kada? Angliškai sakyti. In the sunset and sunrise. Yes. Taip. Twilight. Twilight. It leads a little darkness. Sako, reikia trupučiuką tamsos. And then it gives another example. Ir duoda dar vieną pavyzdį. When do you enjoy prasadam the most? Kada labiausiai mėgotės prasadu? Of course, that may be a little bit difficult to. Well, we enjoy prasad anytime. Sako, čia gal atsakinga, mums sudėtinga atsakyti, mes visada mėgojamės prasadu. Huh? After After fasting. Taip, sako, po badavimo. You can fast for Janmashtami all day. Sako, Janmashtami mes galime visą dieną badauti. The reason why we fast is that we're reminded throughout the day, well, it's Krishna's birthday. Priežastis, kodėl mes badavome, tam, kad prisiminti, jog šiandien ypatinga diena, Krišnos gimtadienis. Midday you ask yourself, why am I fasting? Oh yeah, it's Krishna's birthday. Dėl to, kad vidury dienos paklausime, kodėl aš nevalgau? Juk Krišnos gimtadienis. And it goes on like that throughout the day. Ir tai visą dieną vis klausim savęs. The Christians on Jesus' so-called birthday, they indulge right from 4 o'clock in the morning. Ir kai būna viešpatės Kristaus, pavyzdžiui, gimtadienis, jie ten 4 ryto jau keliasi visi. At least in England it's like that. Bent jau Anglijoje tai taip būna. It's the only day they get up for Mangalarti. Jie tai vienintelė diena, bent jau Anglijoje, kada žmonės keliasi Mangalartį. But their Mangalarti is stuffing their mouth with sweets and all kinds of. Bet tas Mangalartis jų tai tiesiog yra prikimšti burną saldumynų visokiausių. Me. Ir visą tą, aš. That's their song. Tokia yra daina. Samsara Dava,
I want to stay here. Samsara, ne, aš noriu likti čia, sako. So let me enjoy. Tai leiskit, sako, man mėgautis. Jesus' birthday? Well, I don't know. Maybe, maybe not. Viešpat gimtadienis Kristaus, gal taip, gal ne, aišku. But I do know I got a tongue and it needs to be fulfilled. Tai žinau vieną, kad yra liežuvis ir reikia jį patenkinti. But for the devotee, we can fast all day. Bet atsidavus jie gali badauti visą dieną. Exercising control. Jie taip praktikuoja kantrybę. And then, Ir tada, 12 o'clock, 12 valandą nakties, we greet the Lord. mes pasitinkame viešpatį. Happy birthday, Lord. Su gimtadieniu viešpatį. And then we look around. Mes pasižiūrim aplinkui. Time for prasad. Laikas prasadai. And do we relish that? Oh, do we? Ir ar mes priemame tai? So this is, the reason why sometimes Krishna puts his devotees in a very strange, undesirable circumstances. Ir dėl to viešpats priema kartais atsidavusius, jis net tokiuose atrodo nepalankiuose aplinkybėse. Of course, the devotee doesn't see anything undesirable. Žinoma, atsidavęs nemato nieko nepalankaus. But from a material point of view, you could say, why was Prahlad given such a father as Hiranyakashipu? Bet iš materialios pozicijos gali kažkas paklausti, kodėl Prahladui kliuvo toks žiaurus tėvas. And what's the answer? O koks atsakymas? Kodėl tokį tėvą gavo Prahladas? Kad jis didesnį skirimą galėjo parodyti. Maniškai, that he could show the devotional service. Yeah, Surrender. Taip. and give highlight Ir apšviesti. how you can be a devotee in any situation. Ir atskleisti tai, jog gali būti atsidavusi bet kokioje situacijoje. Ir dar kitas momentas būtų, aš angliškai nemoku, kad parodo, kad viešpats visada gina savo tyrą atsidavusi. And one more reason is that God always take care of devotee in any condition. Exactly. Būtent So just to glorify the devotee, tam, kad pašlovint atsidavusiai, he's put into darkness. jį į tamsą nukelia. And then we can read in the Bhagavatam how he overcame the darkness situation Ir tada Šrimad Bhagavatam mes galim skaityti, kaip jis perėjo tą tamsą. and became, remained illuminated within that darkness and became the most wonderful devotee for everyone to follow. Ir kaip jis praėjo visą šitą tamsą, įveikė ją, viešpats jam padėjo ir jis tapo pačiu nuostabiausiu tyru atsidavusiuoju. So this is how Krishna deals with devotees. Taigi yra taip, kai Krishna elgiasi su savo atsidavusiaisiais. So the next time you feel that the world is coming down on top of you, Ir tą kitą kartą, kai jūs jausitės, kad visas pasaulis našta krenta ant jūsų, remember these devotees. prisiminkite tos išaukštintus bhaktus. Is there any devotee that we know, all these famous devotees, acharyas and devotees in the Bhagavatam, any of them had a good time? Ar mes žinome bent vieną tyrą išaukštintą labai atsidavusių iš mūsų ačarių, kurie tiesiog turėjo gerą laiką? Or I'll rephrase that question. They always had a good time, but did they ever complain? Bet aš vėl išversiu tą klausimą kitaip. Jie turėjo gerą laiką, bet ar jie kada nors skundėsi? Not fair. Neteisinga. Doesn't Krishna understand who I am? Negi Krishna nesupranta, kas aš toks. But we do, don't we? Bet mes suprantam, nesijaudinkime. Even I still do it. Even I still do it. Netgi aš tai darau. Netgi aš. But we can learn from these wonderful, pure devotees Bet mes galime išmokti iš tų nuostabių tyrų atsidavusiųjų. how to really be in adverse situations. Kaip iš tikro pasielgti tose nepalankiose baisiose situacijose. And this becomes then our glory. Ir tai tampa jų šlove. And this is
This is our glory and this is our ticket back home to Godhead. Ir tai yra šlovė, ir tai, tie sunkumai, tai yra mūsų bilietas grįžti atgal pas viešpatį. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, so one or two questions. Laikas keliam klausimam. Vienam ar dviem. Ar yra klausimų? If there are any. Yes. Uh-huh. Aš norėčiau mokytoją paklausyti. Mokytojas sakė, kad iš tikrųjų mūsų tėvai ar mūsų ten šeima, giminė nieko nedavė, nes jie nuliai yra, visiškai nuliai. Bet ar turėtų būti mūsų vienas iš tikslų tose santykiuose tarp manęs ir tų tėvų, ar ne, tarp mūsų ir tų tėvų, pridėti tą vienetą į priekį? Ar tai prasminga, ar toks turėtų būti mūsų vienas iš tikslų? You mentioned that our parents and that relationship and that life, it's like a zero, because they give just food that is not desirable and it like doesn't mean nothing. But should a devotee have had purpose to put in front that one in front of the zero in relationship with parents? Don't live like parents alone, that you are zero, just that put that one and encourage them, come together. Why not? Kodėl ne? What I'm saying is that we may have some association, Mes galim turėti kažkokią bendravimą, but we don't follow them. bet mes jų nesekam. In fact, I mentioned this a few days ago, that we go to work. It was yesterday. We go to work. Aš vakar minėjau, mes einame į darbą Many non-devotees around us, ir pilna neatsidavusi aplinkui mus. and we have to, associate to some extent with them. Ir mes turim su jais bendrauti. But we will never follow them, copy them, their activities. Bet mes niekada nesekame jų ir nekopijuojame jų veiksmų. Rather, we give our association. Mes geriau duodame savo bendravimą. There's many devotees that have experienced this, that because of their practices, their daily chanting, when they go to work, people see, they don't say anything in the beginning, but they're kind of looking, he's different. Ir dauguma atsidavusių yra patyrę tokius dalykus, kad jie kartoja džabą, eina į darbus ir žmonės pradžioje nieko nemato, bet paskui bendraudami, jie žiūri, kad kažkoks jis kitoks. Because we are different. Nes mes esam kitokie. We're going one way, Mes einam vienu keliu, mostly everyone's going the other way. o dauguma likusioje eina kitu keliu. So there will be an obvious difference. Tai čia labai aiškus skirtumas. And then one day they'll start inquiring, Ir tada vieną dieną pradeda klausti, what is it about you? kas čia yra su tavim? You're so peaceful all the time. Visada toks ramus, You never get angry. niekada nepyksti You never engage in quarreling like we do. ir niekada ten nedarai kaip mes. Are you going to Hare Krishna? Gal tu Hare Krishna? That's what happened to a friend of mine in England. Taip atsitiko mano draugams Anglijoje. He's a builder. He's a painter mainly. Vienas draugas yra statybininkas, jisai dažo sienas, dažytojas. So after the building's made, and he will come and paint the building, or he will go to some residential home who wants their house refurbished. Ir taigi jisai, kai namas būna pastatytas, jisai dažo sienas, arba būna, kad žmonės paprašo, kad kažkokiose rezidencijose, kad jisai perdažytų jas tas sienas. And apart from one strand of beads on his neck, Ir jisai ten turėjo vieną, I didn't get it, what he had, kantimalą? yeah, Ir jis turėjo kantimalą ant kaklo. you couldn't really see that he was a devotee. Iš tikrųjų nelabai galėjai matyti, kad jisai atsidavęs. So he was at one home, and after some days, maybe a week or something like that, he was there every day. But the household, they were watching him.
Taigi, ten negalėjai matyti, kad jis atsidavęs, bet jis ten savaičių savaitėmis vis grįždavo tęsti tų darbų ir tie namų gyventojai pradėjo pastebėti kažką. He was so kind. Jis buvo toks geras. They never met anyone so kind. Jie niekada nieko panašaus nebuvo sutikę kaip jis. And he would refuse to drink tea and coffee. Ir jis atsisakydavo gerti tiek arbatą, tiek kavą. He had his own lunch bag. Jis savo turėjo krepšelį pietų. And he would sit in the corner somewhere. Jis kažkur kamputį sėdėdavo. One day the wife came up to him. Ir vieną dieną žmona prieina prie jo. You Hare Krishna? Sako, ar tu Hare Krishna? Oh. He said, yeah. Sako, taip. I thought so. Sako, aš taip ir pagalvoju. Yeah. That was so funny. O, sako, taip juokinga. So, this is, sometimes we don't even have to say anything. Sako, kartais mes neturim nieko neatsakyti. It's the aura Tai ta aura tokia. of knowledge and To žinojimo. detachment Ir tų neprisirišimų. and control. Ir tos kontrolės. This is what people pick up. Ir tai, ką žmonės pastebi. And they cannot help being impressed. Ir jie negali būti, jie tiesiog nustemba. And, this is how Prabhupada also made us devotees. Ir tai yra taip, kaip Prabhupada mus padarė atsidavusiais. By his personal example. Savo asmeniniu pavyzdžiu. Everything he did was so gentle and pure. Viską, ką jis darė, buvo taip gera ir tyra. And we could not help but follow him. Ir mes negalėjom nieko kito daryti, tik sekti paskui jį. And then the same happens to us. We become Krishnized. Ir tas pats nutiko ir mums, mes tapom Krišnos apvaizdoj. Little Krishnas. Mažiukai Krišniukai. Or swan-like persons. Arba kaip gulbės. Or lotus flowers. Arba kaip lotosai. Good morning, lotus flowers. Labas rytas, lotos angelytės. Good morning, swan-like. Labas rytas, gulbių gyvenime. All the good things in the world. Visi geri dalykai šiame pasaulyje. That's how devotees are reminded. Taip atsidavusiems yra primenama. And the non-devotees? O neatsidavusieji? Kra, kra, kra. Kra. Crow, crow, crow. Varnos. What are you doing here? Go away. Čia darai, eik šalin. If you study a crow, you understand that it's not different than material life. Jeigu jūs pastudijuotumėt varnas, kaip jos elgiasi, pamatytumėt, kad ten nėra skirtumo nuo materialaus gyvenimo. They're attached to their homes. Jūs prisirišusios prie savo namų, They eat garbage. jie valgo šiukšles And there's nothing auspicious about them. ir nėra nieko ypatingo apie jas. And they don't even look very nice. Jos netgi neatrodo labai gražiai. So let's continue the road we're on. Taigi, tęskime savo kelią All perfection is guaranteed. ir mūsų tobulybė yra garantuota. Hare Krishna. Hare Krishna. Shrila Prabhupada ki. Dhirasantas Goswami ki.